Hei, visi, sveiki sugrįžę į Gita Vice City. Ir mes sugrįžom pas storulius. Kažkokius, kur plaukiam. You drive good. For a woman, right? This is no time for joking. Come on, drive for me again. Take my boys over there, and then we'll take them to the town. Oh, kažkam nevairau dar. They mess with me. Kaip savo, tik tai buvo ten. Parodyt skilus. What? Ai, mašina pasimti. O, turi gerą mašiną. Come on. Gerą mašiną buvo. Man reikia 4 durų mašinas. Ola, amigo, radau mašino. Ta turėtų tekti. Leskit į subinį. Varom gangą. O, čia prieš to suskis. Lengva. Kill them all! Neturiu nieko geresnę, lemba, neapsilankiau. Parduotuviai. Palauk, man reik va šitą. Čia bent kažkiek. Labai jud. Nenoriu arčiau prieiti. Buvo, ką sugalvojau. Einam flankinti jos. Ne, nenoriu šitą. Merkit gaidžiai. Gers flankinims. Jie šaudo ten tiesiai kai kurie. Viskas, iš ten nieks nebeteis. O ne, man baigės kulkas. Tikėkiams, čia bus milijons kulkų. Mašino dinga. Ne, dinga ginklas. Oh, shit. Snor ginklą. Sniper on the roof. They fight like girls. Take cover. We need reinforcements from the cafe. Cafe. Man reikia ginklų. O, su taksi atvara. Tikri profesionalai. Jau mašino nebeturi. Jėzus Marija, ką bėga. Jau man nebūtų nusnaipinę, normaliai. Nevėra. Blemba. Shit. Pergalė. Mirkiai blėdės. Wow. Nice man. Viskas. Švaru. Huge cojones. Kiek jų daug. Kas čia vykst? Kas čia vykst? Aš nebesuprantu.
О, не! Проломею! Надо! Нешвистикин кулку. Gerai, antras bandymas. Šatgoną reikia išnaudoti. Bom, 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 bom. Ne, nepataiko aš. Berkiai, blėdės. Šaudykit į priekį. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho. Čia geras flanks. Jie net netkreipdėmėsi. O ne, man pistolės baigės. O! George, mašina stebuklingai dengsta. Išėjai ir visi gauna headshotą. Nors jis nėra toks taiklus, kaip čia parodė. Sniper on the roof. They fight like girls. Take cover. We need reinforcements from the cafe. Tikiuosi vėl nebus tokios pat nesąmonės su mašina. Tiesiog negalėjau pajudėti. Nesupratau, kas ten buvo. Čia tipo viskas dėl to furgono. Dėl to kažkokia furgona. Yes! O, šit. Pasižiūrėjau. Gerai, kad visai gerai išgyvenau. Yes! Mirkit. Kohonės! Ei, mašiną nešaudyk, man ją reiks vairuoti. O, važiuok! Be padangų, bet važiuojam. Ne! Ne! Damentai gaudo, kaip man tokį reik parvažiuoti? Ai, jūs rimtai? O, maga. A, maga. A, maga. Ta mašina ilgai netvers. Jau žodžiu kaip sprokst. Eik tu savo. Pala, pabandom mano taktiką. Valio, mano taktika veikia. Ne, dar jų. Ne, stulpas. O, mašina jau rūkst, jodai. Liktai, nu va, ačiū, kad žiūrėt. Kaip man reik? Brrrr. Dėl. Pimpis nėra liuts. Įdamentai mane vis tiek gaudo. Nu, šiek tiek, aš važiuoju tada. Palik mane ramybėje, aš negaliu. Mano mašina da čia. Hou. Viruti. Aš nežinau. Paskutinis bandymas. Nebepriimsiu. Rimtai vis dar mentai gaudo. Oh my god. Oh my god. Kaip man reiks išgyventi. Oh
Tų mentų per daug. What the fuck? Padėkit. Apsirūkė kažkas darė šitą misiją. Tikrai, apsirūkė. Dementai vis nedings. Einam, narkotiko. Į tie mane vis tiek gaudus. Aš nesuprantu kaip... Slow time, bitches! Neturiu šarvų. Oh shit. Oh ne. Žiauriai lėtai viskas. Gerai, pasimkim dar sniper rifles. Amos. Ponas Binas. Labai dėkingas. Aukšt. Jau atsibodo čia jūsų tiešniekėjimai. Turiu padangas! Jau nebeturiu padangų. Palauk, vienos tik tai neturiu. Dar turiu šansą. Turiu šansą išgyventi. Šitas turėtų pavykti. Jau iš karto daugiau negu. O ne. Blemba, stulps. Važiuok. Use your cojones. Taip. O taip, mažutė. Yes. Woo! Oh shit, man, tai vis tiek gauda. Oh shit. Kur man jų atsikratyti? Alberto. Uno cafe, senor. Don't serve this snake in the swamp. You're two-faced, Tommy. You're either two-faced or you're a wimp, baby boy. The Haitians, man. They're laughing at me. Easy. What's your problem? They're laughing at me, Tommy, at me, Umberto Rubino. They're doing whatever they like. Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do. What? You want somebody taken care of? I can handle it, but it's gonna cost you. I know we're brothers and all, but this is business. Tommy, you a real man. Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. No, mano mirtis jau ateina. We take it. Aš užuodžiu. Finish them. You take it. And I look after you, like my brother, like my son. I think I prefer the cash to being bounced on your knee, amigo. Bet jau man pats kratėm. Ginklų parduotuvė čia yra šitam žaidime visai mažai trūkums. O taip, gal ir nemirsiu šiandien. Gal ir nemirsiu. O gal... Blemba.
Jeigu reiks iš valties išlipti, tada mirsiu tikrai. O! O! What? Kaip? O, šikšiškė babs. Eik tu šiek tik kurmis plaukotis aisiūsiais. O! O! Dėt turbūt šią dalį čia, bet nesiaudykit su nauja diena išaušina dalis. Na tai sudė.